Labas, šiandien pradedu vlogą iš lifto, labai greit pasisveikinu, nes einu į Tajaus kalėdinę šventę darželio, o paskui į masažą. Tai tikiuosi, kad spėsiu dar namo grįžti. Fabrikas. Ir ten dirba daug mažų elfų, taip? Ir kas jiems sutiko? Filmuoju tave. Parodyk savo žaisliuką. Parodyk dovaną. Aš jau grįžau, parsinešiau Tajaus dovaną, kad jisai tenai. Iš tikrųjų tai parsinešiau dėl to, nes tada, kai eisiu pasimti Tajų ir Nojų iš darželio, jeigu Nojus pamatys, tada jisai norės, tada pradės verkti, rėktis, spardytis, ten kristi ant žemės, tai žodžiu iš karto parnešiau. Ir paskui žiūrėsim, kaip čia elgtis su šitais dalykais. Šitas fainas šiaip rinkinys, yra ir kiaušinis, tai šitas Tajų sužavėjo. Ir visokie kažkokie nematyti saldainiai. Ir mačiau taip pat Rolandas siuntė, kad taip pat yra kalėdų senelis šiandien ir pas Luną ligoniniai. Tai prisiuntė ten video labai juokingai. Nes iš tikrųjų Luna pirmais mėnesiais, ne tai kad pirmom dienom, pirmom savaitėm, pirmais mėnesiais nelabai buvo linkus kalbėti. Su personalu ligoninės, su ten seselėm, su gydytojom, tiesiog kas nors su jo šneka, jinai tiesiog nekalba, nes jinai, nežinau, bijo, nedrąsu, gal kažkaip gėda ir panašiai, tai dabar tik ne per seniausiai jinai pradėjo įsidrąsinti jau ir jau šnekėti su visais. Ir vat su tuo kalėdų seneliu šnekėjo, kai čia vat atėjo pas juos, nes čia irgi vat ką tik man atrodo baigėsi tą visą šventę jų. Tai irgi kažkokių dovanų gaus, aišku, jau gaus netokį, ten jau turbūt kažką mandriau gaus. O Tajus per šventę visą laiką stovėjo prie kosėjančio ir čiaudėjančio berniuko, tai aš labai tikiuosi, kad jisai tiesiog ten jam nuo kaukės gal nežėjo nosį ir panašiai, nes jeigu užsikrės Tajus, bus blogai. Bet tikėkime, kad viskas bus okei, tai dabar yra 1 valanda, man atrodo, 1:30. Tai aš turiu maždaug valandą iki savo to masažo, kur važiuosiu ir dabar noriu pavalgyti kažką pietum. Neįsivaizduoju ką, nes nieko, kad turiu namie nenoriu, nes reikės ten gaminti, daryti kažką ir panašiai. Tai kažką truputį užkasiu ir tada važiuosiu. Galvojau, kad kažką ten spėsiu pafilmuoti, bet kažkaip greitai tenai nėra ten daug vietos tam, toj masažo studijai pavadinkim. Ten viena masažuotoja dirba, tiesiog ten jos privati tokia kaip ir mini studija. Tai jinai ten tiesiog, kol aš persirenginiu už užuolaidų palaukia, tai aš galvojau, negi aš ten dabar bandysiu kažką čia filmuoti ir panašiai. Tai nieko nepafilmavau. Jau esu po masažo, galima sakyti atsipalaidavus. Ten buvo, ką aš pirkau, tai buvo pečių, sprando ir galvos masažas, bet pagrindas buvo viršutinės nugaros dalies. Tai pečių ir menčių. Aš kažkaip galvojau, kad nugaros visai nelies, bet nugaros viršutinė dalis irgi buvo. Tai va, mentis, tada pečiai, sprando ir galvos mažiausiai buvo. Realiai tai aš norėjau labiausiai galvos masažo. Tai va, tai nelabai yra pasirinkimo iš tikrųjų Klaipėdai. Vilniui, kas gyvenat Vilniui, tai jums labai gerai, nes dabar ten yra ir Vilniui, ir Kaune yra po vieną head spa. Tai kas tik tokia ASMR ten tuos video žiūrit, tai gal ir žinot šitą dalyką, kur head spa, ten žodžiu ir galvą plauna, ir ten su tais plaukais ten visai ten žaidžia, masažuoja ten tą galvą ir panašiai. Tai žiauriai fainai būtų, jeigu Klaipėdai būtų toks dalykas, tai jeigu kas norit pradėti savo verslą, gal esat masažuotojos, gal nesat ir norit atidaryti head spa, tai aš būsiu pirmoji klientė, nes iš tikrųjų kainuoja jie nemažai. Vilniui, tai žiūrėjau, kainos prasideda nuo 85 ir 85, man atrodo, kainuoja Express, tai ten tas greitoji versija. O ten, kur jau ilgesnis, tai man atrodo, kad ir 120 ir 170. 120, man atrodo, deluxe ten kažkoks, o jau ten kažkoks pats mandriausias 170, ten, kur jau daugiau ten masažo galbūt įeina. Ne tik ten galvos, bet ir daugiau kažkas, žodžiu. Tai aš prisižiūrėjusi su tų tiktokų, tai dėl to, kad prisižiūrėjau tų tiktokų, dėl to norėjau galvos masažo, bet šitas irgi patiko, tikrai atpalaidavo, tik tai aišku, man su galva tas dalykas yra, kad
man visą laiką mintis sukosi galvoj, kai ten man tą masažą darė, nes taip norėjau atsipalaiduoti. Ir visos mintis buvo, blema, kaip čia dabar atsipalaiduoti, kodėl neatsipalaiduoti, nes aš ten vis galvojau, apie vaikus darželį galvojau, apie darbus galvojau, apie Luną galvojau, apie viską galvojau, tai taip ir nepavyko atsijungti mintimis. Per tas 40 minučių, 45 dabar nebeprisimenu tiksliai, kiek ten buvo. Tai va, tokie dalykai. Tai ką, dabar aš pasidarysiu arbatos, nes jis sakė, po masažo reikia atsipalaiduoti, tai sakau, nu dar turiu porą valandų atsipalaidavimui, iki kol vaikus nereikės nuėti iš darželio. Tai dabar tą, man atrodo, aš ir padarysiu. Ne, nepadarysiu, nes klientas rašo, kad reikia tą padaryti, aną padaryti. Tokių problemų yra. Tai reikės gal tos arbatos ramiai atsigerti, gal kokį vlogą pažiūrėti ir tada eisiu dirbti. Labukas, nauja diena, sveikinu su jumis iš trečiadienio ir einu pas psichologę, ką tik nuvedžiau vaikus į darželį. Atvažiavau su Boltu čia truputį arčiau ir dabar jau einu skubu. Neprisimenu tiksliai, kur tas pastatas yra, tai bandysiu ieškoti. Grįžau ką tik namo, persirengiau taip šventiškai, kalėdiškai ir buvau dar užsukusi iki prieš važiuojant namo, tai pasiėmiau kažkokį su pistacijom krosaną kvadratinį ir tada dar pasiėmiau, su avietėm pasiėmiau apvalų. Nes dabar tik tai valgysiu pusryčius, dabar yra 10:30, tai va dabar pasidarysiu arbatos, valgysiu pusryčius. Tai buvau aš pas tą psichologę, ten truputį jums pafilmavau šį bei tą, paskui pafilmavau savo nuverktą veidą. Nežinau, ar matęs ar nesimatė. Dabar tai tokia kaip alkoholikė atrodau. Tai va, tai valandą mes ten pasišnekėjom, paklausiau, kaip ten bus pas tą psichologą, tai sakė 40 minučių trunka pirminė konsultacija. Tai žodžiu, jis ten sakė, visko išsiklausinės, ko jam reikia, gali būti, kad nusiųs įvertinimui. Jeigu matys, kad reikalinga, nu žodžiu, tai va, tai dėl to man jau ramiau, žinau, kaip ten kas bus, kai nueisiu, kas maždaug ten ko tikėtis ir taip toliau. Ir papasakoju apie Lunos visą tą situaciją, ligą, leukemiją ir panašiai. Papasakoju, kaip mane glumina aplinkinių reakcijos, kad oi, kokia tu stipri, aš tai čia verkčiau ir panašiai. Tai sakau, man tai kažkaip net... Aš tada pradedu savim abejot, gal aš čia nepakankamai kažkaip reaguoju ir panašiai, nes aš tai nesėdžiu ir neverkiu čia visą laiką. Tai va apie šitą pakalbėjom. Tada pakalbėjom ir apie mokyklą, kad tenai nori ten tą akciją Lunai padaryti. Nu, sako, čia jie nori dėl savęs padaryti, kad jie jaustųsi geriau, kad jie jaustųsi padarę gerą darbą. Tai va padarėm šitą išvadą, nes nelabai man ten patiko viskas, kaip su ta situacija buvo susitvarkyta. Nes aš tiesiai šviesiai sakau, čia ne gydymui, gydymas yra nemokamas, mums gydymui apskritai pinigų nereikia, viskas yra tvarkoj su tuo. Ten jo, kartais reikia nusipirkti ten vaistų, nes dabar Lunai yra, jau seniai jie yra grybelinė infekcija, žodžiu, grybelis plaučiuose. Ir tą grybelį su vaistais reikia gydyti 1,5 metų. Tai tie vaistai kainuoja 700 pakelis, bet jie yra kompensuojami, tai vieni labiau kompensuojami, kiti mažiau kompensuojami. Ir panašiai. Bet čia nėra toks dalykas, dėl ko čia reikėtų paramą rinkti. Mūsų atveju. Bet, žodžiu, vis tiek tenai mokykloj, kai paskelbė visą tą dalyką apie tą kalėdinę akciją, tai sako, tai parašė, kad prisidėkite, kas kuom galite šiame
skausmingame ir brangiame gydymo kelyje. Nu, mes su vyru pakalbėjom, kad brangiame nebent emociškai. Tai žodžiu, nesuderinta su manim buvo tas tekstas, tai truputį dėl to taip man, jaučiuosi, tik apgaudinėčiau žmonės. Bet aišku, gal ten vieni vienaip supranta, kiti kitaip supranta. Bet žodžiu, su psichologija padarėm išvadą, kad čia mokykla tai daro dėl savęs, kad geriau jaustųsi, kad jaustųsi kažkuom padėję, kad jaustųsi gerą darbą padarė ir panašiai. Tai va. Čia su visais gerais darbais taip yra, kad tu visų pirma tu darai dėl savęs, ne dėl to, kad tu... Tai nėra visiškai dėl to, kad tu padėtum, bet tai yra dėl to, kad tu jaustumės geriau, tu jaustumės pats kaip geras žmogus, tu jaustumės kažkom padėjęs, galbūt pajustum kažkokį palengvėjimą ir panašiai. Tai šitą aš jau seniai žinau, prisimenu dar kažkada, kai buvau vaikas, paauglė, man atrodo, skaičiau psichologiją pagal Dr. House'ą, kažkas tokio. Tai pagrindinė tos knygos mintis, kad mes visi esame egoistai ir mes net ir pačius geriausius, atrodo, labiausiai pasiaukojančius darbus mes visų pirma darom dėl savęs. Dėl to, kad mes geriau jaustumėmės, dėl to, kad mes savo akise kažkaip atrodytumėm geresni ir panašiai. Tai va, čia nukrypau nuo temos. Tai va, pasidarysiu arbatos, suvalgysiu vieną krosaną, man atrodo, abu tai tikrai netilps, bet pagalvojau, kad po viso to išsikrovimo pas psichologiją reikia ne tik sumuštinio, bet ir kažko stipriau. O šiaip dar psichologija klausė, apie ką aš noriu pakalbėti. Pagrindinė tema, tai siūlė gal pakalbėti vėl apie tą išsiblaškimą dėmesio ir panašiai, apie priklausomybę nuo telefono ir taip toliau, bet sakiau, kad ne, noriu pakalbėti kitą temą, apie savo mamą. Tai žodžiu, nes čia tokia einamiausia mano gyvenimo tema, kuri viską apgaubė mano gyvenime. Ir viskas kyla iš šitos problemos. Ir viskas mano gyvenime čia yra mano, pavadinkim, šaknis visų emocijų, kažkokių užspaustų, kažkokių problemų ir panašiai. Šitame santykiai yra šaknis, tai aš norėjau apie tai pakalbėti. Tai psichologija pasiūlė pasidaryti laidotuvės. Esate turbūt girdėję, galbūt esate girdėję, galbūt ne, apie gyvo žmogaus laidotuvės. Tai tu tiesiog palaidoji žmogų, kurio neturi, kuris realybėje yra, fiziškai jisai yra, bet nėra jo. Ryšio nėra. Nėra to ryšio, kurio tu galbūt visą gyvenimą norėjai. Nėra tam tikrų sprendimų, kurių tu tikėjais dabartiniai situacijai ir panašiai. Jeigu aš išsiplėsiu apie šitą dalyką, tai vėl apsiverksiu, bet jau pas psichologiją jau taip geras 40 minučių nuverkiau, tai jau gal nebereikia. Jau kol kas nebereikia. Neužsirašiau, bet psichologija sakė, kad dabar vasario mėnesį tik tai yra pas ją laikų. Tai aš manau, kad čia dabar, kai pasidarysiu arbatos ir užsirašysiu, nes paskui aš tiesiog pamiršiu ir aišku, paskui jau nebebus ir vasario mėnesį laikų, paskui jau tam bus kovo ir panašiai. Tai perspėjau, kad gali būti, kad aš atšauksiu, nes neaišku, kaip čia bus su tais vaikais, ta situacija, tai aišku, jinai ten viską supranta, kaip ir psichologams priklauso, tai va. Ir tada gruodžio 30 dieną eisiu pas psichiatrą ir žiūrėsim, ar jisai ten man norės kažkokį įvertinimą skirti, ar duos kažkokį testuką užsipildyti, ar ten manęs kažko paklausinės. Tai va, tai bus labai įdomu, nes su psichologais jau žinau maždaug kaip šnekėtis, tai dabar įdomu, kaip bus su psichiatru. Psichologė klausė, pas kokį psichiatrą eisiu, tai pasakiau tą vardą pavardę, tai sakė, tai manau, kad tikrai rasit bendrą kalbą. Tai kažkaip nuramino mane, nes man taip yra, kad jeigu aš kažkur einu į kažkokią nepažįstamą vietą, kažką pirmą kartą darau, aš turiu visada žinot, kur yra įėjimas, kaip man nueiti iki to įėjimo, kai aš įeisiu pro įėjimą, kur man reikės pasukti, kur yra tualetas toj vietoj. Aš turiu visas detalės žinot, kad man būtų ramu, nes aš kitaip overthinkinsiu viską. Tai dabar, kadangi aš žinau, kaip ten su to psichiatru gali būti, kokia ten trukmė, ką ten galbūt klausinės, neklausinės ir panašiai, tai man dabar jau ramiau. Tai viskas, dabar jau nebešnekėsiu, eisiu valgyti savo pusryčius, krosaną, pasidarysiu arbatos
Ir manau, kad čia ir pabaigsim šitą vlogą, nes jau čia prišnekėjau, tai kad vėl nereikėtų man valandos saugumo vlogo editinti. Tai manau, kad čia ir pabaigim, nepamirškit prenumeruoti šito kanalo. Jeigu dar to nedarot, sekit mane Instagrame. Instagrame aš esu Lulu ir mes ir susitiksim kitą kartą. Ate.